Sunku kažką ir pasakyti po tokių rungtynių. Noriu pasveikinti Žalgirį su užtikrinta pergale. Gaila, kad nepavyko duoti kovos. Kaip sakant, reikia mokėti laimėti, reikia mokėti ir pralaimėti. Šį kartą neturėjom jokių priešnodžių Žalgiriui. Bandysim revanšuotis kitą kartą. Žinokėjom, kad esam per daug pasyvus. Norim nugalėti Žalgirį Kaune, bet įdedam mažiau energijos, mažiau komandinio darbo. Tai ir jautis ypatingai per pirmus du kėlinius, kad kauniečiai visur buvo greitesni, visur degė didesnių normų.